Barry and Dolly say, what will we learn today? Earache. Ausies uždegimas. Buvo saulėta popietė ir Dolita nusprendė susitikti su savo draugu Beriu. Einu prie upelio rinkti akmenuko, gal nori eiti kartu? Bet Beris nenorėjo eiti į lauką. Nežinau, Dolita, mane krečia šaltis ir skauda galva ir dar labai labai skauda ausis. Ak, Beri, kokios raudonos tavo ausis, pasakė Dolita. Ir tu turi temperatūros, skrendu pakviesti daktaro Pelėdos. Boružėlį nuskrido tiesiai prie daktaro Pelėdos medžio. Daktare Pelėda, paskubėkit, Beris labai prastai jaučiasi. Daktaras Pelėda greitai susikrovė vaistinėlę, užsivilko baltą halatą ir nuskubėjo apžiūrėti sergančio sraigiuko. Sveikas, Beri, leisk man tave apžiūrėti. Turiu paklausyti tavo krūtinę. Beris nusivilko viršutinę pižamos dalį ir giliai kvėpavo, kaip jam liepė daktaras. Išsižiok, turiu pažiūrėti į tavo gerklę. Aš nenoriu, sunirnėjo Beris. Turiu žinoti, paraudusi jį ar ne? Paaiškino daktaras Pelėda ir nukreipė žibintuvėlį į mažojo sraigiuko gerklę. O dabar apžiūrėsiu tavo ausis. Beriui to jau buvo per daug. Jis pradėjo verkti ir uždengė ausis delnais. Nebijok, Beri, tau visai neskaudės. Ir Dolita laikė Berio ranką, kad jis pasijustų geriau. Ji buvo teisi, jam nė kiek neskaudėjo. Štai, Beri, paaiškino daktaras Pelėda. Tau ausies uždegimas turbūt smarkiai peršalai. Turi kasdien išgerti vieną šaukštą šiltų vaistų, gerk daug saldžios arbatos ir užsidėk ant ausų šiltus kviečių maišelius. Berio draugai nedelsiant atėjo į pagalbą. Baltazaras atnešė medaus, Matilda atnešė ramunėlių, Saulius atnešė erškėtuogių ir jie išvirė ligoniui arbatos. Dolita pašildė kviečius keptuvėje ir suvėrė juos į medžiaginius maišelius. Laikyk juos ant ausų, kol neatvės. Beris užsidėjo maišelius ir nenusėmė tol, kol jie neatvėso. Kita rytą Dolita rado saują žvilgančių akmenukų ant Berio stalo. Oho, Beri, kokie dailūs akmenukai, iš kur juos gavai? Pats juos surinkau prie upelio, išdidžiai atsakė Beris. Buvai nuėjęs prie upelio? Piktai paklausė Dolita. Tai buvo labai kvaila, Beri, tu dar nepasveikai, dabar vėl susirgsi. Ir Dolita buvo teisi. Netrukus Beris vėl gulėjo lovoje su temperatūra. Jo draugai kasdien jį lankydavo. Jie skaitydavo knygas ir rodydavo lėlių pasirodymus. Bet vos tik Beris pradėjo sveikti, Dolita pasijuto prastai. Dabar jai buvo ausų uždegimas ir šį kartą Beris jie rūpinosi. Jis virė jai arbatą ir šildė kviečių maišelius jos ausims. Atėjo metas daktarui Pelėdai aplankyti Dolitą. Vaja. Regis, turime naują pacientę. Turbūt užsikrėtei nuo Berio. Jis pasakė Dolitai, ką ji turi daryti. Tada žvilgtelėjo į Berį. Atrodai sveikas, bet dėl viso pikto tave apžiūrėsiu. Viskas gerai. Tu visiškai pasveikai, mažasis raigiau. Prabėgo dar kelios dienos. Dolita darė taip, kaip jai buvo liepta ir gėrė vaistus. Ji gėrė daug arbatos ir nesikėlė iš lovos, todėl netrukus pasijuto daug geriau. Daktaras Pelėda atvyko apžiūrėti jos paskutinį kartą ir pasakė, kad ji pasveiko. Dabar galim visi kartu eiti prie upelio, rinkti akmenukus. Beris labai džiaugiasi. Valio, skrendam prie upelio! Sučiulbėjo trys daktaro Pelėdos pelėdžiukai. Tik nepamirškit šiltai apsirengti. Nes laukia šalta. Bet Dolito su Beriu nebereikėjo įspėti. Jie buvo abu su šalikais, kepurėmis ir šiltais batais. Jie žaidė laukia tol, kol sutemo ir pririnko visą kibirą žvilgančių akmenėlių. Barry and Dolly say, what will we learn today? Nuotykiai jūroje. Vieną vasaros dieną sraigius Beris ir boružėlė Dolita rado spalvotą nuotykių knygą.
Joje buvo daugybė paveikslėlių su jūros gyventojais, žuvimis ir krabais. Ten buvo dar vienas keistas padaras, kurio Beris niekada nebuvo matęs. Čia yra aštunkojis, bet ir aš nesu mačiusi tikro aštunkojo. Gal keliaukim prie jūros? Susijaudinęs paklausė Beris. Bet mes nežinom, kur yra ta jūra, Beri. Paklauskim daktaro Pelėdos, jis viską žino. Ar žinot, kaip nukeliauti prie jūros, daktarė Pelėda? Reikia pasistatyti laivelį ir plaukti upeliu pasroviui. Upeliu nukeliausite į upę, o upė teka tiesiai į jūrą. Beris ir Dolita padėkojo daktarui Pelėdai už patarimą ir tuoj pat ėmėsi darbo. Trys pelėdžiukai taip pat pasisiūlė į pagalbą. Du draugai sulipo vidun ir upelis plukdė jos tiesiai į jūrą. Valio! Mes pamatysim jūrą! Vėjas nešė jų laivelį upeliu, o paskui ir upe. Neilgai trūkus prieš jų akis atsivėrė žydra be kraštį jūrą. Mes atplaukim, sušuko Beris. Jis užtempė laivelį ant kranto ir pririšo jį prie palmės. Nagi, Dolita, panerkim iki jūros dugno. Po vandeniu abu draugai išvydo daugybę nepaprastų jūros gyvūnų. Jie užtiko didelį krabą ir plaukė paskui jį iki vandens paviršiaus. Atleiskite, nepasakytumėt, kur galim rasti tikrą aštunkojį, paklausė Dolita. Laikykitės už mano žnyplių ir aš parodysiu jums salą, kur aštunkojis mėgsta deginti saulei. Krabas palydėjo juos iki salos ir nuplaukė tolyn. Aštunkojis buvo daug didesnis, nei jie įsivaizdavo, todėl labai išsigando. Beris ir Dolita pasislėpė už didelio akmens. Tada aštunkojų šovė puiki mintis. Jis pririnko akmenukų ir pradėjo jais žongliruoti su savo aštuoniais čiulptuvais. Boružėlis ir sraigis išlindo iš už akmens. Prieikit arčiau, pasakė aštunkojis. Parodysiu jums gražiausius akmenukus savo saloje. Beris ir Dolita greitai susidraugavo su aštunkoju ir kartu jiems buvo labai linksma. Mums metas keliauti namo, tarė Dolita. Lik sveikas, buvo labai malonu susipažinti. Ate, atsakė aštunkojis ir padovanojo jiems abiems po žvilgantį akmenėlį. Beris su Dolita įsėdo į laivą ir bandė irtis į priekį, bet jiems buvo per sunku. Ak, Beri, mes nesugebėsim, teks išlipti iš laivo. Dolita buvo labai išsigandusi. Matai, Beri, sakiau, kad nereikia plaukti taip toli nuo namų. Manau, tu teisi, Dolita. Bet tada akmuo pajudėjo. Ko toks nusiminęs, mažasis raigiau? Paklausė akmuo. Tai prajuokino Beri. Juk tai buvo ne akmuo, o vėžlys. Mano draugės vaivorykštinės žuvys ruošiasi ilgai kelioniai. Jos plauks upeliu iki pat jo ištakų. Esu tikras, jos mielai jūs parplukdys. Beris ir Dolita atsisveikino su vėžliu ir atsisėdo ant žuvies kapitonės nugaros. O paskui visi leidosi į kelionę namo. Kai buvo jau tamsu, žuvis pasiekė krantą, prie kurio stovėjo boružėlės namelis. Beris ir Dolita padėkojo žuvims už pagalbą ir šios nuplaukė tolyn. Matai, Dolita, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Išmintingai tarė mažasis sraigis. Kanarėlių vaikučiai. Vieną dieną kanarėlė Kristupas sutiko Kloją ir jiedu įsimylėjo. Kloja gyveno ąžuolo medyje netoli Dolitos namų. Naujoji porelė susisuko lizdą ant pačios gražiausios ąžuolo šakos. Beriso Dolita stebėjo jų šeimyną. Žiūrėk, Kloja jau kelias dienas sėdi lizde. Kaip manai, gal jis susirgo? Paklausė sraigius.
Ne, Beri. Aš manau, kad ji deda kiaušinius ir išperė savo jauniklius. Smagiai jam atsakė Dolita. Jauniklius iš kiaušinių? Beris buvo sutrikęs. Žinoma. Kloje lizde padės kiaušinius ir šildys juos, kol išskris paukščiukai, pasakė Boružėlė. Po kelių dienų Kloje atsistojo ir kol ji tvarkėsi lizde, Beris pastebėjo tris kiaušinėlius. Jie trys, bus trys vaikučiai, linksmai pasakė jis Dolitai. Vieną rytą jie išgirdo čirškėjimą sklindant iš ąžuolo. Valio, pagaliau išsirito paukščiukai, sušuko Dolita ir apkabino Berį. Ar galime juos pamatyti? Paklausė Dolita Kristupo. Žinoma galit, bet būkite atsargus, jie dar labai maži, atsakė iš didus tėtis. Kristupas leido Beriui su Dolita užšokti jam ant nugaros ir nuskraidino juos į lizdą. Jie labai mėly, sušnapždėjo Dolita. Sraigius ir Boružėlė atsargiai paglostė mažasias kanarėlės. Paukščiukai augo labai greitai ir netrukus jie buvo pasirengę skraidimo pamokoms. Kloje buvo jų mokytoja ir kasdien jiems sekėsi vis geriau ir geriau. Turim keliauti ieškoti maisto. Neišdikaukit. Vieną rytą paukščiukams pasakė Kristupas. Negalvokit išskristi iš lizdą be mūsų. Jūs vis dar esate maži ir galite skraidyti tik su mumis, pridūrė Kloja. Bet mažiausias paukščiukas buvo labiausiai išdykęs. Nesąmonė, aš puikiai skraidau, pabandysiu skristi vienas, pasakė jis ir iššoko iš lizdo. Tau negalima, sučirškė likusiai, bet tai jo nesustabdė. Grįžus tėvams, du paukščiukai nervingai šokinėjo lizde. Jis išskrido, mūsų mažasis broliukas išskrido, šaukė jie. O varge, juk jis per mažas, jam gali grėsti pavojus, sunerimo Kloja. Beris ir Dolita išgirdo jų pokalbį ir nusprendė surasti neklusnų paukščiuką. Jie ieškojo jo visur – pievoje, ant kalvos, prie ežero, miške, bet niekur jo nebuvo. Kaip mes jį rasim, kai sutems? Paklausė Kloja ir pradėjo verkti. Bet tada danguje pasirodė švieselis. Tai jonvabaliai atskrido jiems į pagalbą. Mes jums pašviesim, padėsime jį surasti, pasakė jie. Štai jis krūmuose, staiga sušuko Beris ir jie pasileido bėgti. Mažasis paukščiukas miegojo prie krūmo. Jis buvo išsekęs ir drebėjo. Kloja pakėlė jį savo sparnais ir suspaudė glėbį. Mes tave radom. Visada turi klausyti savo tėvų, pasakė Kristupas. Kloja grįžo į lizdą su savo vaikučiu ant nugaros, o jonvabaliai šoko aplink juos tarsi žvaigždės danguje. Kanarėlių šeima vėl buvo kartu. Laba naktis, mažyliai. Džiugiai sušnapždėjo Kloja ir priglaudė juos po savo sparnais. Burbuliuko bokštas. Buvo saulėta vasaros popietė ir vabaliukas Burbuliukas nusprendė pažaisti su spalvotomis kaladėlėmis. Pastatysiu iš kaladėlių aukštą bokštą, pagalvojo jis ir nusinešė jas prie kalvos. Tada jis išbėrė spalvotas kaladėlės didelio ąžalo pavėsyje. Bokštui augant, vabaliukui buvo vis sunkiau pasiekti viršūnę. Jis turėjo pasistiepti ant pirštų galų ir vos siekė viršutinę kaladėlę, bet jo ranka nuslydo ir bokštas subirėjo. O ne, skundėsi Burbuliukas. Dabar teks viską pradėti iš naujo. Ir vabaliukas pradėjo statyti bokštą iš naujo.
bokštas augo ir pasidarė labai aukštas. Bet o vargė, nuo ąžuolo šakos nukrito gilį ir nugriovė vabaliuko bokštą. Mano gražusis bokštas, jis vėl sugriuvo. Tas kvailas ąžuolas dėl to kaltas, pasakė jis garsiai. Ir burbuliukas pradėjo iš naujo. Tik šį kartą jis pasitraukė toliau nuo ąžuolo. Jis krovė kaladėlės vieną ant kitos, kai pro šalį ėjo jo draugai Sraigius Beris, Boružė Dolita ir Elneragis Saulius. Oho, kokį gražų bokštą pastatėjai, burbuliuk, nusistebėjo jie. Taip, jis beveik baigtas. Man beliko uždėti raudoną trikampį ant viršaus. Bet staiga papūtė vėjas ir nuvertė jo gražų į bokštą. To jau per daug. Daugiau nebenoriu statyti bokšto. Einu namo. Draugai nubėgo paskui jį. Burbuliuk, palauk, gal mes tau pastatysim tą bokštą? Ne, daugiau nenoriu statyti bokštų. Bet tu turite tiek mažai kaladėlių, aukšto bokšto nepastatysit. Suniurnėjo vabaliukas, jis nuėjo į savo namus ir trinktelėjo durimis. Kaip galėtume jam padėti? Susimąstė Dolita. Reikia sugalvoti, kaip jį pralinksminti. Žinau, ką galime padaryti, pasakė Saulius. Namuose turiu dar vieną kaladėlių rinkinį, atsinešiu jas ir galėsite pastatyti tikrai aukštą bokštą. Kokia šauni mintis. Aš irgi turiu visą dėžę kaladėlių. O aš atsinešiu savasis. Mes pastatysim aukščiausią bokštą pasaulyje. Beris atvežė kaladėlę su mašinėle. Dolita atvežė savasę su karučiu, o Saulius jas atsinešė dideliame krepšyje. Sveikas, burbuliuk, žiūrėk, mes visi atsinešim savo konstravimo kaladėlės, gal kartu pastatysim aukštą bokštą? Maloniai pasakė Dolita. Galim jį statyti tavo namuose, kad vėjas jo vėl nenuverstų, pridūrė Beris. Dievulėliau, tik pažiūrėkite tą daugybę kaladėlių, iš jų pastatysim labai aukštą bokštą, linksmai pasakė vabaliukas. Dabar metas uždėti ant viršaus raudoną trikampį. Tu jį turėtum uždėti, burbuliuk, pasiūlė Saulius. Valio, jis baigtas, sušuko visi kartu. Paskui Beris, Dolita ir Saulius atsisveikino su burbuliuku. Tą vakarą vabaliukas nuėjo miegoti labai laimingas. Jis žiūrėjo į bokštą, kol užmigo. Barry and Dolly say, what will we learn today? The rainbow. Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir Sraigius Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita Sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas.
Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri. Už poryt bus tavo gimtadienis. Esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo, Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jos vajonė, jis galės nušliuožti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriu iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Berį šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuožti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko į vaivorykštę šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Daugybė draugų atėjo į gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elneragis Saulius. Mažasis raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Ta vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis.